Sveiki bičiuliai, sveiki Alfa Peilio bendruomenė. Na ką, noriu apžvelgti trupučiuką Vilniaus kaziuko mugę. Žodžiu, grįžom vakar vėlai, gal 11 valandą, išsikraustėm viską, na tai buvo dar vėliau. Ir noriu truputį apžvelgti, kas vyko Vilniuje. Vilniuje tai buvo košmaras. Vilniuje žmonių tai kaip ir jūros šventė buvo. Jau greičiausiai kalbėjome nebe su šimtais, bet su tūkstančiai žmonių. Ir aišku, tai buvo orientuota ir į prekybą. Ir buvo orientuota tuo pačiu, kad kažkiek pabendrauti, paaiškinti žmonėm apie peilius, apie jų galandinimus teisingus, apie peilių priežiūrą, bendrai, kas yra peilis, kaip pasirinkti peilį ir ne būtent, kad ir iš manęs perkant, bet tą informaciją stengiausi pateikti žmonėm, kad ir ne iš manęs perka, bet kad nusipirkę peilį tiesiog turėtų komfortą, malonumą namuose dirbti medžioklėje. Šiaip ką galiu pasakyti, didžioji dalis žmonių net su peiliais labai mažai informacijos turi apie peilius. Tai tiesiog yra peilis iš Maksimos, peilis iš senukų, Fiskaras, dar kažkas ir yra gerai, bet kai žmogui papasakoja apie peilį, duodi papjaustyti morką kokią, pažiūrėti, kaip atrodo, koks patogumas, tai vis dėlto labai greitai pas žmonės pasikeičia šitą nuomonę. Vis dėlto akivaizdžiai supranta tada. Na ir aišku, ką norėjau pasakyti, tai peilis mūsų gyvenimo dalis. Tai yra rankos tęsinys. Ir buvo, sakau, labai mažai suprantančių, bet buvo atėję tikrai žmonių, kurie net žino plienus, Magna Kultus, žino plienus ZDP 189, žino kažkiek japoniškos tradicijos, tai labai nustebino mane, bet tai čia buvo gal ant vienos rankos pirštų suskaičiuojami tie žmonės, bet buvo smagu su jais pakalbėti. Ir be galo faini žmonės, sakyčiau, tokių neigiamų, keistų žmonių tai buvo be galo mažai, tai visi žmonės tvarkingi, faini, su gera nuotaika, tiesiog malonumas buvo mugėje. Na ir ką, labai smagu, labai. Vis dėlto bus naujų narių, manau, vis tiek po kiekvienos mugės kažkas dasideda, jeigu kažką tai nesupratote, kažką apie aukcionus dar nežinote, tai klauskite, visada būtinai pasakysiu, patarsiu ir, žodžiu, smagiai leidžiam laiką. Šiandien laukiat, bus keli aukcionai. Iki draugai.